Įdomu, ar čia niekas daugiau taip ir neateis? O ar ne taip jaučiasi režisierius, sėdėdamas čia vieną salėje, kai nėra žiūrovų? Kas iš jūsų yra buvęs repeticijai? Ar žinot, kaip atsiranda magija? Štai nežinau. Bet galvoju, kad galbūt mes galėtumėm pačekinti, pasižiūrėti. Smagu ateiti į spektaklį ir patirti emociją, patirti išgyvenimą kartu. Tai būtų magija. Magija kaip fizika, ar ne? Energija iš niekur neatsiranda ir niekur nedingsta. Manau, kad gal būtų visai įdomu patikrinti, kaip jinai atsiranda. Gal eikim drauge ir pasižiūrėkim, kas ten įdomaus įvyks. Kas iš jūsų yra buvę už tų užuolaidų? Geriau ar nežiūrėkit dabar? Kiekvienas iš mūsų, kuris iš jūsų lietė, kiekvienas iš jūsų norėtų įeiti ir patirti kažką įdomaus, paslaptingo, netikėto, juk turim didelių lūkesčių. Visi žinom, kas yra stichijos, mes žinome pavadinimus, bet ar visas jas mes išgyvename viduje? Gal užeikit? Iš tikrųjų, grimas yra stebuklingas dalykas, kur galima padaryti tai, ko nori, sukurti tokį įvaizdį, kokį nori. Ir tikrai kitą kartą iš neįmanomų dalykų mes galim padaryti stebuklus. Iš tikrųjų, gali tavo to bet kokį personažą sukurti, galima pajauninti, galima pasendinti, galima padaryti piktesnį žmogų, padaryti linksmesnį žmogų, padaryti švelnesnių bruožų. Grimo pagalba mes galime tikrai labai daug dalykų padaryti. Ir teatre, kine, tai iš tikrųjų akivaizdžiai matome daugiau dalykų šitų, ką apie ką dabar sakau. Šiandieną sužinojau, kad grimas tai yra stichijos dalis. Galima nupiešti veidą, galima padaryti kažkurią tai stichiją, tiesiog įvaldyti ją žmogus vizualiai gali taip tavo to pamatyti ir įvertinti. Tai, kas vyksta grimo kambaryje, irgi yra magija. Pataisyk rankovę ir tik sparnus, tik sparnus. Kažkas ruošiasi, kažkas kažką kabina, o kažkas savo ilsis. Pamirškite viską, ką iki šiol žinojote apie cirką. Ir pasiruoškite gabalėlį magijos. Čia nebus kankinamų gyvūnų, traumuojančių klaunų ir jau tikrai jokios raudonos palapinės. Ir užmirškit tekstą, kurį reikia pasakyti. Šiuolaikinio cirko pastatymai tuo ir unikalūs, kad juose atsiranda gyva muzika, kuri kuria nuoširdų jausmą. Thank you.
yra mind blowing, ką jūs darot. Sėdėti ten ir stebėti, kai jūs daro dalykus, kuriuos aš niekada gyvenime nesugebėsiu. Wow, čia išneša. Sakai, o koks jausmas yra dirbti, kai nėra žiūrovų? Wuhu! Tai koks jausmas dirbti, kai nėra žiūrovų? Ir pasiplokim patį savo. Wuhu! Transformacija, polėkis ir fantazija. Kitokia scena, kitokios dekoracijos, kitokia žiūrovų salė,
Virtuali kelionė per stichijas iš kitos užkulisių pusės. Čia žmogaus gebėjimai neišmatuojami, o galimybės neribotas. Važiuoja! Šiuolaikinis cirkas tampa tikrų šou spektakliu tuo met, kai peržengia netradicinės erdvės ribas. Čia būnant šalia kūrėjų supratau vieną labai svarbų dalyką. Šiuolaikiniam cirke svarbiausia yra bendravimas. Tai yra kurti santykius, pajusti vienas kitą, pajusti žiūrovus ir tai atiduoti kitiems. O žinot, kas gražiausia? Kad šitie jauni žmonės būtent tai ir daro. Sakiau, čia nėra jokių taisyklių ir nėra jokių ribų. Žinot, jeigu jau kalbam apie šiuolaikinį cirką, tai jame absoliučiai viskas turi būti kitaip. Nes būtent taip ir gimsta animagija. Būdamas tarp šitų kūrybingų žmonių, aš suvokiau vieną elementarų dalyką. Pasidalinsiu su jumis. Žinot, jums nereikia fanfarų, jums reikia trijų paprastų dalykų. Vaizduotės, ramybės ir nepasiduokit situacijom. Eikite ir darykite tai, ką norite. Bet tai nereiškia, kad galite daryti tai, ko negalima.